BetSafe. Lažybos gyvai. Nu, buvo kovingos, įdomios varžybos. Tikrai labai džiaugiuosi komandų žaidimu. Man asmeniškai patiko tos pastangos, varžybinio plano vykdymas ir žaidėm gerai, dėja nesugebėjom to rezultato iškovoti mums reikalingo. Kaip man dar padarė tas išvadas po pirmų rungtynių? Tai jūs pasakykite, mes tikrai buvom nusiteikę, kovojom ir tikrai labai daug dadėjom, galima sakyti, disciplina jautėsi ir ta gaila, kad nepavyko daugiau mušti. Kaip tas Latvijų įvartis atrodė iš jūsų pozicijos? Toksai chaotiškas, gal tas visas momentas buvo, visi subėgo, tas perdavimas nebuvo labai stiprus ir išpokojo, ar kažkas ten neišmušė kažką, taip atrodė, kad priešingą pusę mušė ir tiesiog nesureagavau. Jūsų paties debiutas rinktinė, kaip galite vertinti jį? Aš tai tikrai džiaugiuosi, kad žaidėm čia namie, kad gerai žaidėm. Buvo ir tų momentų, kažkiek keli momentai. Savo žaidimo nevertinu, bet tikrai emocijos tikrai pačios geriausios ir džiaugiuosi tuo debiutu.